Dabar kviečiu docentą Praną Gudyną, Nacionalinio egzaminų centro direktoriaus pavaduotoją, skaityti pranešimą idėjų inovacijoms pradinėme ugdyme šaltinį. Tuo pačiu noriu ir padėkoti už visas idėjas, kurias teikė mūsų projektams, kai dirbo švietimo plėtotės centre. Na, mano misija šiandien turbūt bus pakalbėti, o kas toliau. Nes jūs labai gražiai pakalbėjot ir dar pakalbėsit apie kas jau yra projekte ir filme matėme. Bet, na, mano darbo pobūdis ir gal savybės asmens tokios, aš visada noriu žiūrėti, kasgi toliau. Ir šitas projektas šiuo požiūriu man buvo labai svarbus, ta antroji jo dalis, trim dalykais. Pirmiausia, informacinių komunikacinių technologijų diegimo. Ir sakyčiau, tikrai tam tikras etapas jau praeitas, ar dėl projekto, ar nežiūrint projekto, bet projektas tikrai labai prisidėjo, informacinės komunikacinės technologijos į pradinės klasės realiai atėjo. Antras dalykas – inovacijos. Va taip nežymiai pavadinime yra žodis inovacijos ir norėtųsi, kad jų būtų truputį daugiau, apie tai šiandien labiausiai kalbėsiu. Trečias dalykas, dėl ko man tas projektas atrodo toks geras ir išsiskiriantis, tai yra tyrimai. Tai tikrai įvyko tam tikras proveržis pradinių klasių, pradinių ugdymo tyrimuose. Mes dabar tikrai daug daugiau žinome apie tai, reiškia, kas ten vyksta, negu žinojome lygi šiol ir suprantame, kad reikia žinoti dar daugiau. Taigi, pirmiausiai, apie inovacijas. Žodis yra, o kągi jis reiškia. Ne tik Lietuvoje netaip jau paprasta išaiškinti, kas yra inovacija. Na štai aš iš trijų žodynų tiesiog pasižiūrėjau, kągi tai, kaipgi tai yra apibrėžiama. Iš vieno, sakykime, kompiuterinio žodyno sakoma kažkas naujo, pradėjimas pirmą kartą, kažko naujo įvedimas. Na tai nėra labai toks konkretus dalykas, jau kuo mes galėtume vadovautis. Kitas Cambridge'o, sakykime, atviras žodynas yra mąstymo pakeitimas, norint daugiau pasiekti. Naudingas naujo atradimo ar išradimo pritaikymas. Ir va čia kas yra įdomu. Gal jūs prisimenat, prieš keletą metų, 2009 metais, Europos Sąjunga buvo paskelbusi kokius metus inovacijų ir kūrybiškumų. Ir pas mus kažkaip tos inovacijos kaip jų ir nebūta, tik apie kūrybiškumą ir tebe kalbame. O Europos Sąjunga labiau kalba apie inovatyvumą ir mažiau apie kūrybiškumą. Tai jie būtent ten ir pabrėžė mąstymo pakeitimas, naujų dalykų pritaikymas. Na ir Wikipedia, naujos idėjos ar metodo panaudojimas. Tai yra tas būtent kažkokių žinių panaudojimas yra ta inovacija. Ar mums reikia inovacijų šalyje, ar mums reikia inovacijų mokykloje? Jeigu mane paklausytų kaip pilietį, aš įsivaizduoju taip, kad Lietuva praktiškai neturi jokių kitų resursų, kaip tik tai pasinaudoti žinių visuomenės galimybę ir kurti ir taikyti inovacijas. Mes norim pakelti pragyvenimo lygį, reikia dirbti našiau tiem patiems žmonėm, kuriem yra, reiškia, reikia kurti inovacijas. Ir visą gyvenimą savo sąmoningai stebiu, kaip japonai tai daro, reiškia, pradžioj nuo kokybės ratelių, nuo inovacijų ratelių, ir štai dabar jau jie kur yra, o mes galvojam pradėti ar nepradėti. Ir aišku, mokykla ir mokytojų reikia mokytis greičiau ir geriau ir tai padėti taip pat gali tik tai inovacijos. Dar pabandykime šiek tiek giliau pažvelgti, kas yra inovacija. Man patinka va štai šitas minčių žemėlapis. Vienas svarbus aspektas, su kuo susijusi inovacija, yra nepatenkintas vartotojo poreikis. Pavyzdžiui, kažkur mes nesugebame pasiekti rezultatų. Ieškome būdo, kaip tai padaryti. Matome blogai, ieškome būdo. Toliau, tam reikia sukurti kažkokį veiklos modelį. Ir čia vat būtent mokyklos ar mokytojo vaidmuo, sukurti tą veiklos modelį. Dažniausiai reikia spręsti problemą. Tai yra, tai nėra paprastas algoritminis uždavinys, tai yra problemos sprendimas.
Na ir reikia kažką pritaikyti, kažkokį atradimą ir reikia pademonstruoti kūrybiškumą. Taigi tas klasikinis kūrybiškumas yra viena nedidelė dalis, o yra daug kitų dalių, tarp kurių labai svarbu ir žinios. Kaip Lietuva atrodo inovacijų požiūriu? Kaip jau minėjau, Europa yra pasiskelbusi inovacijų bendruomenė. Jie sako, kad pagrindinis dalykas mums ES reiškia inovacijos, tik tai mus gali išgelbėti. Kasmet jie lyginasi su Amerika, su Kinija, su Japonija. Ir dėja, mūsų ES rodikliai ten, kur geresni, kur blogesni, bet mes tikrai nepirmavome, netgi su Brazilija lygintis mes irgi visokių ten yra aspektų. Na, o Lietuva čia, kaip matote, yra atsiliekančiųjų grupėje pagal 11 metų rezultatus, trečia nuo galo. Tai yra mūsų kultūrai, tai yra labai svarbu šiuo momentu. Jūs turbūt skaitėte, reiškia, naują strategiją. Lietuva 2030, kaip dabar vadinama, reiškia, iki 30 metų strategija. Iš pradžių ten buvo žodis inovacija, paskui lituanistai matyt vienoje vietoje buvo žodis inovacija, paskui lituanistai kažką pataisė ir gavosi naujoviškumas, naujovės ir taip toliau. Ir taip ir nesupratė, ar tai čia ta inovacija, ar čia kažkas, bet kokia naujovė. Kas būdinga tom inovacijom, vėlgi, ką ES tas, reiškia, indeksas rodo. Šitos atsiliekančios šalys, jos labiausiai atsilieka, na, aišku, ryšiuose ten, tarp verslumo, sakykime, ir mokslo ir taip toliau, bet taip pat labiausiai atsilieka novatorių skaičių. Taigi mums reikia dabar sugalvoti tame tarpe ir švietime, kaipgi mums padidinti tą inovatorių skaičių. O kokia, iš tikrųjų, kaip mums sekasi šitoj srity, vėlgi. 7 metais mes dar buvome tolokai nuo galo, ne pačiu atsiliekančiųjų grupėje. Dabar jau atsiliekančiųjų grupėje. Sakyčiau, švietimas šio požiūriu iš tikrųjų labai gerai stovi. Reiškia, ir vėlgi, tos inovacijos tai dalykas, kuris veda prie tam tikrų lūžių. Dalykas vėlgi, kas iš esmės turi keistis ir ką šitas projektas pradėjo, bet turbūt sekantis projektas turėtų įvykdyti, tai pats inovacijų kūrimo ir diegimo modelio pakeitimas. Man tos skaidrės aš kaip sykis ir neįsidėjau, bet idėja tokia. Jeigu kažkada galėjo tas inovacijas kurti, sakykime, pedagogikos institutas, švietimo plėtotės centras, ugdymo plėtotės centras, kažkokie universitetai, ir pagrindinė inovacijų, reiškia, pagrindinis rautas eidavo iš jų, būdavo diegiamas mokyklos ir taip toliau, tai dabar šitame modelyje daug didesnį vaidmenį turi vaidintis mokyklos ir mokytojai. Realiai pusę gal daugiau inovacijų turi įsidiegti patys, pačios mokyklos ir patys mokytojai. Pas suomius taip yra, geriausioje, sakykime, švietimo sistemoje Europoje taip yra. Pas mus dar turbūt ne taip greit bus. Ir būtų mano valia dabar projektuoti dar vieną projektą, aš tikrai ten įdėčiau būtent dalį, kur mokyčiau mokyklas ir mokytojus kurti tas inovacijas. Tai dabar apie tikrai džiaugsmingą dalyką, kuris įvyko ir ką parodė vėlgi tyrimai atlikti projekte. Lietuva. Iš tikrųjų pasikeitė absoliučiai Lietuvos pradinis ugdymas. Čia realiai įvyko lūžis su informacinių technologijų taikymu. Aš čia tik tris lenteles noriu parodyti. Pirmiausiai, reiškia, kaip mokytojai mano, reiškia, kaip manė 10 metais ir kaip manė dabar jau šiais metais, sakykim, kam galima naudoti informacinės technologijas. Tai yra, pavyzdžiui, mokymo procesų paįvairinti prieauglis virš 20%, tai yra virš 10% per metus. Norint padidinti mokymosi motivaciją, mokytojai supranta irgi jau tas jų požiūris, jų nuostatos pasikeitė virš 20%. Siekiant pagilinti dalykų temų supratimą virš 20%, pristatant naują temą. Tikrai dar prieš kažkiek laiko, reiškia, būtų, sakykim, pristatant naują temą ir ypač galbūt
motivuojant mokinius, dauguma mokytojų sakė, kad ne, nereikia čianai jokių kompiuterių. Dabar jau sako, kad iš tikrųjų reikia. Reiškia, bent jau nuostatų pokytis yra neabejotinas ir tikrai tas 16% yra įveiktas, kuris yra laikomas, reiškia, proveržio tašku. Jau kažkur net apie 50% mes tikrai galime laikyti, kad proveržis įvyko. Kitimas maždaug virš 10% per metus, taigi galim prognozuoti, kas bus dar, sakykime, už 2-3 metų. Tokių problemų jau iš viso praktiškai nebebus. Kaip realiai dažnai naudoja mokytojai kompiuterį, vėl ką mes čia matome? Ieškoti mokymo medžiagos internete. Štai per 2 metus prieauglis 13% ir jau čia jau persivertė per vidurį. Šitas jau tai tapo masiniu reiškiniu. Toliau ieškoti internete metodinės medžiagos prieauglis ir kažkur tai 12%. Rengiate mokymui įsiskirtą medžiagą kažkur tai irgi 12%. Vienu žodžiu, lūžis čia irgi įvyko ir ypač vat, naudojate kompiuterį tiesiogiai pamokose. Tas irgi mūsų akise faktiškai tas lūžis vyksta. Dabar vėlgi, realiai kaip mokytojai naudoja savo darbe. Bendradarbiauti su kolegomis, dalintis patirtimi, na čia turbūt jau tas buvo įvykę ir čia nėra didelė naujovė, toliau tobulinti savo kvalifikaciją. Štai kvalifikacijos tobulinimas jau daugiau kaip pusiai mokytojų naudoja kompiuteris, informacinės technologijas, kompetencijų tobulinimai, panašiai su bendrauti ir bendradarbiauti su mokinių tėvais, mes žinome visoje Lietuvoje tai vyksta, vertinti mokinių pasiekimus ir pažangą, skatinti mokinių mokymosi motivaciją ir taip toliau. Tai realiai įvykęs faktas. O kas toliau? Vėlgi vakar Trakuose buvo seminaras, kuriame kalbama apie būsimą švietimo strategiją, vėlgi turbūt 20 metų. Ir važiuotėme atgal su Vainu Brazdeikiu, kalbėjomės apie planšetinius kompiuterius. Vat jūs dabar kaip ir norėtume pirkti ir galvojame, o kaipgi, kas su jais atsitiks? Atėjo tikrai puikia inovacija interaktyvios lentos. Iš pradžių manėme, kad reikės kiekvienam vaikui kompiuterio, bet suveikė labiausiai interaktyvios lentos. Tačiau vėl, kaip Brazdeikis teisingai sako, bet kultūra iš esmės vis dėlto liko senoji, liko mokymo kultūra. Tas viltis, kad įvyks kartu persilaužimas ir atsiras ta mokymosi kultūra, na, pajudėjome, bet tikrai tai neįvyko. Ir vėlgi abudu galvojame, kad realiai turbūt, jeigu duoti kiekvienam vaikui planšetinį kompiuterį, artimiausius 5 arba 10 metų, vis vien turbūt bus mokymo kultūra. Tai yra vaikas turės lentą pas save ant suolo, bet tai dar nebus visiškas to vaiko mokymasis. Reiškia, iš tikrųjų dabar klausimas maždaug toks. Reikia tų planšetinių kompiuterių, bet ar juos pirkti dabar ir ne tokius kokybiškus, ar už kelių metų ir kokybiškesnius. Sekantis žingsnis yra tai. Ir sekantis žingsnis, kaip pasiruošti, kad jie veiktų. Kaip padaryti, kad mūsų, sakykime, leidyklos, kad mūsų kažkokios tai firmos parengtų visą medžiagą, kuri reikalinga, dirbant su planšetiniais kompiuteriais. Čia tikrai nebus apsieita be inovacijų, nebus apsieita be pačių mokytojų ir mokyklų pastangų. Vėl grįžtų prie inovacijų. Inovacijų kūrimo procese trys dalykai labai svarbus. Pirmiausiai, žinių ir idėjų šaltiniai. Reikia turėti idėją, kuri duos rezultatą. Mes dažnai linkę matyti kompiuterį inovacijos ašimi, informacinės technologijas, internetą. Iš tikrųjų, tai tik padeda įgyvendinti tam tikras naujas idėjas. Žinios yra inovacijų pagrindinis dalykas. Aišku, materialiniai ir finansiniai ištekliai irgi yra labai svarbus, bet to negali būti inovacijų. Ir trečias dalykas, be kurio negali būti inovacijų, tai yra žmogus arba žmonės, kurie pritaiko tai konkrečioje situacijoje, mokykloje.
siekiant patenkinti mokinių, tėvų ir visuomenės poreikius ir lūkesčius. Ir ketvirtas dalykas, be kurių vėlgi pradedame suprasti. Šitą schemą paimta tiesiog iš verslo. Yra labai daug teorijų sukurta, daug tyrimų atlikta, bet turi būti inovatyvumą skatinanti aplinka mokykloje ir šalyje. Kol šito nebus, vėlgi iš tų mokytojų mes nelabai galime kažko tikėtis. Taigi pasiektas vat štai toks dalykas, kur galima eiti toliau. Dabar šitoje vietoje man vėlgi įdomu toks klausimas. Jeigu jau mokytojai skatinami, aš skatinu jūs, kviečiu, visus lietuvius kviečiu būti inovatyviais, kurti inovacijas, tai iš kur imti šitų žinių, iš kur imti tas idėjas, kurios ir duoda, sukuria skirtumą tarp geros ir blogos inovacijos. Pagrindinė turbūt mano pranešimo čia paskirtis ir buvo kaip ir pasidalinti idėjomis, iš kur galėtų tos žinios atsirasti ir turiu vėlgi pasakyti, šitame projekte buvo toks atskiras seminaras politikos formuotojam, kuriame labai daug buvo va, tokių pavyzdžių. Aš tikiuosi, kad per universitetų atstovus, per reiškia, tuos žmonės, kurie formuoja politikas valdybėse, tai turėtų ateiti ir per sekančius projektus turėtų ateiti ir lyg visų mūsų. Tie šaltiniai pagrindinė, tai pirmiausia, aišku, mokslo žinios. Toliau mokytojų praktinė patirtis, toliau ekspertų žinios, ką jie surenka, apibendrina, sakykime, iš mokyklų, patvirtina tyrimais, toliau komerciniai yra atviro kodo produktai, realiai, kai jūs įsigijate gerą programą, sakykime, mokomąją, tai jūs jau turite tas mokslo naujovės įdėtas į tą programą, tai reikia tuo pasinaudoti. Na ir politinės iniciatyvos tikrai daug organizacijų, tokių kaip UNESCO, ICT, sakykime, jos sukuria produktus, sukuria, reiškia, kuria projektus ir paramą duoda, kuri taip pat galėtų jums labai padėti. Pavyzdžiui, Microsoft organizacija, korporacija taip pat, sakykime, daro tokį dalyką ir apie tai aš galbūt truputėlį ir užsiminsiu. Na, pirmas pavyzdys iš šito projekto. Pekka Rasanen, tyrėjas, reiškia, jis demonstravo, kaip Suomiai naudojasi iš tikrųjų neuropsichologų tyrinėjimais. Na ir, reiškia, tie tyrinėjimai susiję su matematikos mokymu. Yra tokia problema matematikos mokyme, kaip skaičiaus jausmo ugdymas. Dažnai mes stebimės, kad vaikai neišmoksta skaičiuoti, daro klaidą skaičiuodami ir nepastebi šito kartais ir iki 8 ir iki 10 klasės. Ir net per pagrindinio ugdymo pasiekimų patikrimą matome, kad 10% vaikų vien to skaičiaus jausmo neturi. Kurgi problema ir kaip galima būtų tai įveikti? Na, jums nedidelis pratimas. Va štai yra geltoni ir mėlyni taškai, ar jie tikrai tokie ekrane. Ir klausimas yra toks, sakykit, plotas, kurių didesnis mėlynų taškų ar geltonų taškų. Sakyt, o šitam paveikslėlį kaip mėlynų taškų plotas didesnis ar geltonų. Na, aš gražinu tą, dabar tą, vat, kuriam daugiau, sakykim, geltonos spalvos. Va, tai tyrinėtojas, vat, tokias užduotis duodamas, reiškia, įsiaiškino tokį įdomų dalyką. Pasirodo, vaikui brestant, reiškia, su amžiumi vidutiniškai, reiškia, tas skirtumas, kurį žmogus sugeba atskirti, jisai vis artėja, taip sakant, prie nulio. Tai va, iš čia matosi, sakym, jeigu 5 metų vaikas vidutiniškai ten kažkur tai 30 kelis procentus besiskiriančių plotą atskiria. Tai sakykime, 10 metų vaikas jau kažkur apie 25%. Ir mintis buvo tokia inovacija, reiškia, kad vaikai, ir ypač buvo kas pastebėta, kad vaikai, kurie gerai skaičiuoja, pas juos šitas jausmas yra labai gerai išvystytas.
buvo rastas ryšys, kad praktiškai kol tu neturi tokio intuicijos jausmo, reiškia, kur yra daugiau vieną akį užmetęs, tu gerai neskaičiuosi. Suomiai iš to padarė labai paprastą inovaciją, jie pradėjo, reiškia, mokyti, ką geri mokytojai iš tikrųjų bando daryti ir daro Lietuvoje, reiškia, pratinti taip intuityviai greit pajust, kur yra daugiau. Reiškia, iš pradžių su dydžiais, paskui su skaičiais, kad vaikus treniruoja pradžioje nuo to, kad jie pajustų, reiškia, kuris dydis yra didesnis. Štai viena iš inovacijų. Pavyzdžiui, man asmeniškai, vėlgi, va tokia tyrimų sritis nekarta yra pasitarnavusi, kaip, sakykime, smegenų bangos. Vėlgi, tyrimai labai paprasti, yra ir ten, aišku, lygi labai subtilių dalykų nueita. Yra, žinoma, delta bangos, teta bangos, beta bangos, alfa bangos smegenų ir priklausomai nuo įvairaus, sakykime, smegenų aktyvumo, tos bangos vienos ar kitos, reiškia, vyrauja žmogaus smegenyse. Turbūt kiekvienas praktikas yra matęs, kad ir netgi vat, praktikai kaip elgesis. Ateina į klasę ir mato, šiandien rimtai, sakykim, kažkokių tokių įgūdžių ugdyti nepavyks. Ne ta būsena, reiškia. Jis iškart keičia pamokos planą ir važiuoja toliau. Jeigu pasižiūrėt tyrimus, kągi jie sako? Jie sako, kad pavyzdžiui, kai žmogus labai ramus, reiškia, kai vyroja alfa bangos, jis gerai įsimena. Jis gerai, galima gerai ugdyti jo, sakykim, įgūdžius ir taip toliau. Galima, sakykim, net pasiekti tokią būseną, kaip vadinamas tas supermokymasis, kai mokomasi greit kalbų išmokstama ir taip toliau, ir taip toliau. Tačiau, jeigu nori loginio mąstymo, jeigu nori problemų sprendimo ir taip toliau, tada reikia truputį to didesnio smegenų darbo dažnumo, reiškia, būtent beta bangų. Vien tik paviršutiniai, pažiūrėjus, iš karto peršasi išvada, kad reikėtų kažkaip bent jau atsižvelgti į tai, kokioje būsenoje yra vaikai arba atskiras vaikas, sakykime, o dar geriau, jeigu pavyktų reguliuoti. Ir jūs tikrai internete rasite būdų tyrimų, kaip reguliuoti tas bangas, kaip pasiekti optimalią būseną, sakykime, vieniem ugdymo tikslam arba optimalią būseną kažkokiem kitiem ugdymo tikslam pasiekti. Vėlgi, sakykime, vienas iš tokių žinių šaltinių, kur gal prieš 50-60 metų tapo tokiu kaip ir pasauliniu bestselleriu, John Hattie, naujas zelandietis, berods dirbantis dabar Australijoje, pradėjus ten labai detaliai bandė išsiaiškinti įvairių mokymo metodų efektyvumą. Ir netiesiogai tyrinamas, bet apibendrinamas jau turimus tyrimus, tūkstančius turimų tyrimų, sakėjau, 10 000 turimų tyrimų. Na ir sudarė štai tokias lenteles, kurios sukėlė kartais tiesiog audras. Pirmiausiai sukilo prieš jį profsąjungos, nes pagal šitas jo lenteles išaiškėjo, kad vaikų klasėje mažinimas nelabai duoda rezultatą. Reiškia, tai aišku atkreipė visų dėmesį, jie tį visi pradėjo domėtis, ką jis ten veikia. Ir jis buvo tikrai teisus, nes tuose tyrimuose, kuriuos jis nagrinėjo, tiesiog tas klasėje vaikų skaičius buvo mažinamas, bet mokytojas nekeisdavo savo darbo metodų. Jisai dirbdavo taip, kaip su didelė klase. Ir tada nesigaudavo rezultatą. Reiškia, būtų įmanoma gauti rezultatą, turbūt, aš tikiu. Reiškia, būtų įmanoma, bet reikia sugalvoti kitokius metodus. Ir šitokiu būdu išaiškėjo, kad daugybė valstybės remiamų projektų yra toje zonoje, kur yra neefektyvios inovacijos, neefektyvūs pokyčiai. Vėlgi, pavyzdžiui, va čia pažiūrėkit, žemiausioje eilutėje yra mokytojų komandos mokymas. Kai moko keli mokytojai vienu metu, mes kartais irgi šitą rekomenduodavom. Bet paskui aš pats išsigandau šiek tiek, kaip netyčia teko patekti į Estiją ir mums demonstravo dvikalbio mokymo klasėje, reiškia, kaip dvi mokytojos moko vaikus tenai dalyko ir estų kalbos. Ir bestebėdamas aš supratau, kad nors jos labai stengiasi, bet efektyvumo tai nėra.
Nes kažkur apie pusė vaikų vis vien žiūri pro langą. Taip sakant, tai akivaizdžiai ne tai, ko reikia. Tai vat aš pradėjau tikėti va šitom lentelėm. Tas vienetas reiškia, kad jūs maždaug dvigubai aplenkėte laiką. Tai yra per metus išmokote maždaug dvigubai. Ir kasgi tas dvigubai yra? Kas yra pats tas aukščiausioje eilutėje stovintis dalykas? Tai yra mokymusis savireguliacijai padentas grįžtamasis ryšys. Tai yra, na, grubiai tariant, mes pas save vadiname formuojamuoju vertinimu šitai. Stiprus formuojamasis vertinimas. Taigi, realiai, vėlgi, jeigu kalbėt apie efektyvius metodus, išeitų, kad vertinimas yra sritis, kur galima labai daug pasiekti. Ir aš čia pabandžiau vėl ištraukti atskirus dalykus. Na, šitą skaidrį čia parašyta testavimas. Bet iš tikrųjų, sakykime, tai sumuojamasis vertinimas, reiškia, jo kontekstas ugdyme. Tai iš to yra, aišku, viena, kad jeigu mes, reiškia, vertinsim tik dalykiškai, jeigu mes teiksim negi labai gerą grįžtamą ryšį tik dalykiškai, bet mes daugiau kaip 0,66 nepasieksim. Realiai mes turime ir bendruosius gebėjimus ugdyti, tik tai tada mes sugebama va tą vienetą arba virš vieneto pasiekti. Ir grįžtamasis ryšys turi būti iš tikrųjų aukšto lygio. Vėlgi, tai yra idėja inovacijai, kaip realiai tai įgyvendinti jūsų klasėje, nes vėlgi tas efektyvumas priklauso nuo vaikų amžiaus ir taip toliau. Va štai, jeigu čia pažiūrėt, čia yra kažkur namų darbai ir jų efektyvumas nėra labai didelis. Bet tyrimai truputį subtiliau rodo, kad vyresnėse klasėse gali būti labai efektyvūs namų darbai, bet jaunesnėse klasėse ne, nes vaikai dar nemoka savarankiškai mokytis. Kuo tu daugiau juos išmokai savarankiškai mokytis, tuo gaunasi efektyvesni namų darbai. Taigi, viena iš idėjų yra mokymasi padedantis reguliuoti grįžtamasis ryšys arba stiprus formuojamasis vertinimas, kuris turi pasižymėti pirmiausiai tuo, kad grįžtamasis ryšys padeda mokiniui suprasti, ką jis padarė gerai, ką jis turi pagerinti. Grįžtamasis ryšys padeda aiškiau suvokti mokymus ir tikslus. Grįžtamasis ryšys paremtas aiškiais, aukštos kokybės, vertinimo kriterijais ir mokinys skatinimas mokytis gauna pagalbą ir turi galimybę vėl ir vėl gerinti savo rezultatus. Kitas šaltinis inovacijų, aišku, yra mokytojų ir mokyklų patyrimas. Na štai, tiesiog teko būti vienoj iš geriausių pasaulio mokyklų, sakyčiau, Anglijoje. Ten ta idėja apie grįžtamą ryšį gyveninta labai konkrečiai. Visos mokyklos erdvės yra išnaudotos kriterijam ir tikslam ugdymo. Ir dar vaikų darbam geriem ir prastesniem reiškia, kad vaikai matytų, ką reiškia gerai, ką reiškia blogai. Vat foje jau iš karto yra bendrieji anglų gebėjimai, aišku, ne lietuvių, ant kolono sudėti. Štai žiūrėkit pastato sieną vidinėme kieme, kur jūs matėte mokyklą, kurioje nebūtų priekabiavimo ar patyčių problemų. Bet jeigu ten būtų tokios sienos su vaikų darbais ir su, reiškia, taisyklėmis, kaip elgtis ir kaip padėti ir kaip išgyventų kas problemas, tikriausiai niekam nekiltų jokio noro, reiškia, tokiam veiklom užsiminėti. Iš tikrųjų, tai labai turbūt drausmina mokinius. Žiūrėkit klasėje, vėlgi, gerų vaikų darbų pavyzdžiai, vertinimo kriterijai. Vaikas žino, už ką kokį pažymį gali gauti, čia jau vyresnės klasės reiškia, kaip turi atrodyti jo darbas, kokie darbai kaip yra vertinami, viską jis gali čia patrasti. Iš tikrųjų, tą inovaciją galima ir pas mus taikyti. Viena bėda, reiškia, anglų mokyklos labai daug jau gauna iš korporacijų, gauna iš vyriausybės. Pas mus tai truputėlį galbūt mažiau, būtų turbūt daugiau problemų. Šitą mokyklą, beje, reiškia, vat yra Cornwall's Academy čianai. Toj pradiniai mokykloje aš buvau labai trumpa, o nuotraukos yra Cornwall's Academy. Iškia, tai yra vėlgi mokykla priklausanti inovatyvių mokyklų tinklui. Tai jeigu jums reikia geros metodinės medžiagos, jeigu mokat skaityti angliškai, tai reikia įlysti jų tinklapį.
Ir inovacijos ten jau net neatskiro mokytojo lygmenyje, tai iš tikrųjų inovacijos mokyklos lygmenyje. Mokykla yra kaip laboratorija, aš ten beveik niekur negalėjau, negaliu pasakyti, ko aš ten nemačiau išbandant. Nuo vadybos, nuo mokyklos kūrimo, nuo ryšių su bendruomenė ir tėvais, viskas ten yra išbandoma, reiškia. Ir patalpų, reiškia, kūrimas, jie statusi, dirba ir statusi naujas patalpas jau dešimtmetį, reiškia, viskas yra išbandoma, na, o, reiškia, to tinklapio, reiškia, adresas čia yra duotas, labai puiki mokykla yra Kuršėnų Ivinskio gimnazija, kuri tam tinklui priklauso, galite ten pasižiūrėti, kaip tai atrodo. Vėlgi, aišku, pas mus galbūt nelabai daug tos medžiagos, kur galima būtų klasę ant sienos kabinti ar mokyklose kabinti ant sienos, tačiau jau ir tokios medžiagos yra ir vėl pareklamuosiu kitą standartizuoto mokinių pasiekimų vertinimo įrankių projektą. Ten yra išleistas lankstinukas, kur yra lietuvių kalbos, rašymo ir skaitymo, matematikos ketvirtai klasiai kriterijai pagal tris lygmenys. Vėlgi parašyti būtent jau tokią kalbą, kaip galėtų kabot ant sienos išdidinta. Aišku, būtų dar geriau, jeigu jūs su vaikais pertvarkytumėt, savais žodžiais pasakytumėt visą tai, jog vaikai jaustų galbūt jau ir nuosavybės jausmą šitiem dalykam. Ir įsivaizduokit, koks didelis skirtumas, kai vaikas žino, kaip jo gebėjimai turi atrodyti ir ką reiškia perkopti į aukštesnį lygmenį. Va, na ir dar vienas turbūt pavyzdys, tai tų inovacijų, kurius jau galite dabar čianai pas mus naudotis, tai vėlgi standartizuoti testai. Aš ten kalbėjau apie formuojamą įvertinimą. Na, įdomumas šiuolaikinėme pasaulyje, šiuolaikiniai, taip sakant, prie šiuolaikinių technologijų yra tai, kad kompiuteriai pradeda atlikti darbus, kuriuos turi atlikti mokytojas arba, sakykim, gali atlikti mokytojas, bet ne visada gali. Labai yra įdomu, kad viena iš sričių, kur dabar tyrimai krypsta ir kur būtent kompiuterizavimas eina, tai yra mikromokymas, mikrovadyba. Laikas pamokoj prarandamas, kai vaikas sustoja tenai, sakykime, 15 sekundžių, 30 sekundžių, nežino, kaip atlikti užduoti ir nieko neveikia, sakykime. Namie jis kartai žiūri galbūt ir 15 minučių į sieną, niekaip nesugalvodamas, ką toliau daryti. Jam reikia nedidelės pagalbos ir laikas vėl, taip sakant, bus naudingai panaudojamas. Tai štai dabar naujausios programos, kuriamos yra daromos interaktyvios tokios, kad jos pajunta, kada vaikas sustojo ir tada duoda jam kažkokį postumį, padeda jam judėti toliau. Tai gali atlikti mokytis, tai gali atlikti, aišku, ir kompiuteris. Na ir kalbėjau apie, reiškia, tarptautinės organizacijas ir nacionalinės organizacijas, kurios bando vykdyti politiką nukreiptą į inovaciją. Ir štai čia yra, sakykime, OECD organizacijos sponsoriuota knyga. Ją galima rasti internete ir vėlgi ten yra krūvos idėjų inovacijoms. Realiai, nuo mokyklos vadybos iki metodų klasėje ir iki mokytojų kvalifikacijos tobulinimo visi dalykai yra aptarti. Geriausi pasaulio specialistai yra sukviesti, yra parašę ir, reiškia, idėjas, kuriom galima būtų remtis, ir strategijas, kaip tai galima būtų realizuoti mokykloje. Tai trumpai tiek apie idėjas, apie inovacijas, apie tai, kur mes galėtume įvykti.